kai norisi tiesiog pasivaikščioti, imi ir atvažiuoji į Zapyškį. 20 km tik tai nuo Kauno. Aplinka Zapyškį tikrai sutvarkyta, graži. Yra takas iki pat Kačerginės, dviračių, pėsčiųjų takas. Oras dabar tas yra puikus, 19 laipsnių šilumos. Ką tik nustojo lyti, pylė kaip iš kibiro kokias 4 valandas. Bet dabar oras labai gaivus, puikiai tinka pasivaikščiojimui. Nu, aš mėgstu tokių spartesnių žingsnių eiti, kad sušiltum, kad būtų nauda iš to ėjimo. Nu ką, čia jau nebesimato Nemuno. Bet vis tiek, ką žinau, tokia gamta, grynas oras, smagu praseiti. Pelėda ūkauja kažkur. Šis takelis turės trinkelės. Nu, man rodos, jau priejau Kačerginę. Tai pirmin atgal Zapyškis Kačerginė apie 7 km. Neblogai toks lengvas pasivaikščiojimas. Karo muziejus. Bet ne muziejus, o muziejus. Geras čia, ekspozicija visą gali senojo Kauno pamatyti. Čia dabartinis gaisrinės pastatas. O, geras, kaip Kauno Laisvės alėja atrodo. Ten soboras toli matosi. O čia pavasarinis potvinis centre Kauno. Kaip tik vakar skaičiau straipsnį apie hidroelektrinę. Kai pastatė hidroelektrinę, tai išgelbėjo miestą nuo potvinių. Dabar gali reguliuoti vandens lygį ir dar elektrą gamina. O baidarės buvo ir anksčiau populiarios. O čia galima pasportuoti, jeigu ėjimo nepakako. Visai neblogai pasimankštinau, prasėjau, einu atgal į Zapyškį. Užsidėkit patogius batus ir važiuokit į Zapyškį pasivaikščioti. Užskaitau, geras takas.